Na ką, antra ralio diena baigta. Šiandien sekėsi kur kas geriau negu vakar man. Baimę pavyko įveikti, greičio ruožas buvo visiškai Dariaus. Klausai aparatas tiksliai gerai, o paskui pradėjau mašinas gaudyti ir praleidžiu, žinai, apsilenkinėti. Ir belgai sustojo vidurį kelio, tipo važiuok, o žuolėje akmuo, tai pokštį akmenį, žinai. Ten kokiais 5 km per valandą, bet jaučiu, kad vairas pasisuko, žinai. Bijai tada, jaučiu, kad jau nepataikau į posūkius, kažkas tai nesivairuoja. Bet... Važiuo. Diena prasidėjo labai nuostabių greičių ruožų, va čia yra tikras ralis. Kalnų viršūnėmis, pakilimai, nusileidimai. Techninių problemų turėjom pirmam ruože, mūsų serviso komanda viską labai greitai sutvarkė. Sekėsi man visai neblogai, pradžia tikrai smagi ir greita ir tokia gera. Tai pirmas greičių ruožas viskas sėkmingai be jokių navigacinių klaidų. Deja, antras greičių ruožas likus 10 km iki finišo nuvažiavau nuo kelio. Toks pavojingas žvirkelis, keletą akmenų skaldo žvyro, labai slidu, bet wow, visą laiką kaifavau. Jau likus 10 km vis dėlto padarėm vieną navigacinę klaidą, kurią turbūt padarė, nežinau, didžioji dauguma dalyvių, nes ten ir kelio knygoje buvo pažymėta važiuokit intuityviai. Tai tas intuityviai, jeigu kažkas turi šeštą jausmą, ten nuvažiuoja, jeigu neturi, tai tada blaškosi. Antram ruože galėjom tikrai pilnu gazu važiuoti ir iš tiesų jautėsi daug geresnis rezultatas, negu kad mes turėjome pirmame. Toks tikslas mano būtų į antrąjį dešimtuką, o Domas, aš manau, kad net geri pirmą gali šauti, jeigu viskas gerai. Kiek žinoma, Domas yra dabar tenai strigęs. Ne tai, kad strigęs, bet juda labai lietai, kadangi turėjo nedidelį incidentą ir po to palūžo jo techniką. Ir, žodžiu, dabar jisai stengiasi baigti varžybas. Į tokį griovį galingą atsitrenkiau, sulankščiau keturračio šakę ir panašu ranka kažkas. Tai važiuojam dabar prasišviesti, žiūrėsime. Kas kaip, jeigu lūžo, tai tada ralis baigtas, jei nelūžo, tai tada bandysime dar tęsti mūsų kelionę.